Taip, mano gyvenimas griuvo, netgi buvo minčių apie savižudybę, tačiau dabar aš turiu naują atradimą. Tai yra Plechanovo akademijos mokslininkų aparatas, mėlynoji lopetėlė. Ir dabar mano gyvenimas tapo vėl pilnavertis ir gražus. Ir štai, ačiū tau, mėlynoji lopetėlė. Taip. Mano gyvenimas žlugo, netgi buvo minčių apie savižudybę, tačiau aš dabar turiu naują atradimą. Tai yra Plechanovo akademijos mokslininkų aparatas, mėlynoji lopetėlė. Ir štai dabar, atradę šitą lopetėlę, mano gyvenimas tapo daug pilnavertiškesnis. Ačiū tau, mėlynoji lopetėlė! Labai bada.